Sveiki vaikai, mėgstantis įvairias istorijas ir pasakas. Šiandien aš jūs kviečiu prisiminti pasaką apie Raudonkepuraitę. Tikriausiai visi atsimenate, kad Raudonkepuraitė ėjo lankyti senelis ir nešėsi lauktuvių pyragą. Labai gaila, kad mes šiandien negalime lankyti savo senelių ir močiučių, saugodami jų sveikatą, bet šiandien mes galime išmokti kepti sausainius, o pasibaigus karantinui prisikepti jų ir eiti lankyti savo senelių. Taigi pradedam kepti sausainius. Mums reikės 120 g kukurūzų dribsnio, pusę indelio kondensuoto pieno. Taip pat galima dėti įvairių sėklų, tai saulėgražų lukštentų, sezamo sėklų, moliūgų sėklų, galima dėti riešutų, razinų, spanguolių, tiesiog kas yra namuose šiuo metu. Taigi, pasiimam dubenį, supilam kukurūzų dribsnį, su šaukštu kabiname pusę indelio kondensuoto. Dabar supilsime sėklas. Šiek tiek saulėgražų, sezamo sėklų, gal dar truputėlį ir moliūgų. Dabar viską gerai išmaišome. Nesukibo visi dribsniai, dar palaidėję yra. Pabandykim dar vieną šaukštą įdėti kondensuoto pieno ir dar pamaišyti. Na, dabar formuosime su šaukštu sausainius ir dėsime juos į skardą, kuri išklota kepimo popieriumi. Sudėjome sausainius ir dabar juos dedame į orkaitę, kuri įkaitinta iki 170 laipsnių temperatūros ir kepsime apie 10 minučių, kol sausainiai gražiai paskrus. Štai ir iškepė mūsų sausainiai. Pabandykite įsikepti ir jūs tokius namuose, vaišinkite vieni kitus, skanaukite, kurkite įvairias smagias istorijas, sekite pasakas.